Sveikiname šiandieną su jumis iš tarifos, kur bandysim aiškintis, kasgi atsitiko mūsų automobilio stabdžiams. Pirmiausia, patikrinau stabdžių sistemos skystį, tai jo dar ten yra, dar yra nuo apatinės ribos. Matyti, jau tiek užteko, kad nukristų iki pat minimumo. Reiškia, ir jau man pradėjo mesti šią klaidą, kad yra kažkas negerai su sistema stabdžių. Čia viskas tvarkoja, reiškia, čia nieks nebėga. Pirmai buvau pastebėjęs, kad lygtais dešiniajam rate kažkas buvo pabėgę. Tai dabar bandysiu šiek tiek palyst po apačią ir pasižiūrėti, kas ten galėtų būti pabėgę. Moments later. Ką ratą nuėmiau, tai va per čia va ir prakapsi greičiausiai per šitą va. Jo, nes viršutinis lyg ir sausas, o apatinis čia va matosi yra pabėgęs toks, apsitepalavęs šiek tiek. Tai nežinau, turbūt, kad reiks važiuoti į serviziuką. Na ką, tai dabar dėsiu ratą atgal ir važiuosim ieškoti serviziuko, nes greičiausiai, kad čia reikia, kad servizus tvarkyti iš tikrųjų, nes reiks ir norint, plus dar labai didžiulis minusas yra labai giliai užpilimo stabdžių skysčio bakelis. Ten tiesiog iš buteliuko aš jo net nedapilsiu, ten reikia su kažkuo sušvirkšt, tiesiog po visą panelę. Čia vėl reikia žiūrėti, reikia ardytis, na tai čia gatvėj nelabai aš tiek ir įrankių turiu, kad galėčiau išsiardyti. Ir plus išsiardžius, aš taip negaliu palikti automobilio, nes mes jame gyvename. Jis taip negali likti ant gatvės. Tai būtų paprasčiau tiesiog susitarti, kad kažkuriam rytui atvarysiu į serviziuką. Lankiau Thaler mechaniko centriuke, iš pradžių papuoliau į elektrikų skyrių, tai nukreipė, kur reikia kreiptis, ir tada jau papuoliau į gerą skyrių, tai žodžiu taip, fainai, kad čia jie šneka angliškai, bet ne fainai, kad reikės laukti savaitę laiko, kol galės apžiūrėti automobilį. Gera dražinė ta, kad stabdžių skystis nėra taip, kad visiškai bėgti bėgtų, tai principė dar važiuoti su juo kaip ir galima, tai dar turbūt dabar varysim į kokį šopą, biškį nusipirksiu skysčio, jeigu kartais visai pasibaigtų, kad stabdžiai būtų. Vis tiek mes čia planavom tarifai pabūti savaitę, čia yra dar kur pasivaikščiai nemažai fainų vietų. Tai ką, dabar savaitėlė tai būsim, mažiau judėsim su automobiliu ir kitą pirmadienį 9 ryto reiks atvykti į Thaler mechaniko. Ir čia jau pasižiūrės, sakė, automobilį, neaišku ar per dieną sutaisys. Na ką, nuostabus vakaras tarifai, esam prie miesto, automobiliukas turbūt savaitę laiko lauks, bet aš pagalvojau, niekurgi mes čia neskubam, tai iš tikrųjų palauksim tą savaitę ir sutvarkys, nes principė čia leidžia turbūt per patį cilindriuką, gali būt, kad jis yra žudies ir labai nėra, kad ten daug to skysčio išbėgtų, tai principė aš su to automobiliu galiu važinėtis dabar čia visur po vietą, tas nepriboja mūsų visų išteklių, mes galim važiuoti prisivežti vandens, jeigu reikės maisto, tai visą savaitę dabar turim tokią, nesam visiškai tokie, kad priklausom jau nuo stovėjimo, tai reiškia, minimaliai važiuoti galima, o šiaip bet kokiu atveju reikės važiuoti į Algecirą turbūt, nes ten yra didesnių parduotuvių, tai reikia automobilį jau nebe tik šitų dalykų. Taip pat reikia šiek tiek ir tepalo dapilti, nes ypatingai pastebėjau dar senai, kad po visų Granados kalnų, po Sierra Nevada ten ir panašiai, kai tikrai nemažai daug važinėjom,
tikrai šiek tiek tepalo kaip yra jau trūkumas, bent jau mano borto kompas rodo, kad reikėtų dapilti tepalo šiek tiek, geriau dapilsim, kad tikrai netrūktų. Taip pat baigėsi ir langų skystis, taip pat reikia ir tos stabdžių skysčio nusipirkti, tai automobiliui tikrai reikia tokio serviso sustojimo. Dar galvoju pasidomėti, kur yra čia koks šrotas, gal dėl to sankabos, gal nusipirksiu sakytą pedalą, kuris nekleba ir ten irgi problemų išsispręs, nes dabar su to kabliuku, tai ten irgi man nelabai patinka. Šiaip dabar iš tikrųjų kaifas, grožimas. Puikiausiais vaizdais, va vis dar vienas kitas skaituoja, nors šiandien vėjo nedaug. Unikali proga, kada Los Lančios paplūdimys yra tuščias. Vasarą čia būna pilna žmonių besideginančių, taip pat ir žiemą ir vasarą būna pilna kaituojančių, nes čia dažniausiai būna tikrai nemažas vėjas. Žmonių irgi nieko nėra, nes degintis yra per šalta, o kaituot nėra vėjo. Vakar šiandien pas mus vaja, dar apsipirkęs buvau susitikęs su Maksimu, šiek tiek šnektelėjom apie mano problemą, tai jis rekomendavo, kad dar galima nuvažiuoti į Algecirą į servizą, ten sakė, gal nereikės savaitės laukti, ten gal net jie iš karto sutvarkys, bet to ten sakė, Hebra dirba net ir per siestą. Paklausiau, galvoju, nu ne, nevažiuosiu, turiu aš čia laiko, palauksiu. Bet dabar pagalvojau, kad gal ir geriau bus, nes iš tikrųjų ten turėtų net ir kainos būti geresnės, nes čia tarifai. Tai galiu pasakyti, kad nu, realiai viskas yra žymiai brangiau, net ir tuose visuose China Bazaar, kurie yra labai populiarūs čia visur Ispanijoje, visuose miestuose yra, jie tokie kaip turgus. Tai nu, čia irgi viskas brangiau jau pastebėjom. Taip pat tarifai čia nėra aplamai jokių pigesnių tokių parduotuvių. Na viskas, čia atsimenu, netgi pirkom rekordiškai brangų dujų balionėlių, už kurį sumokėjom 3,20 €. Aš suprantu, taip, Lietuvoje senukose jie irgi tiek pat kainuoja ir viskas yra normaliai, bet čia Ispanijai, nu, jie net tokiose ispaniškose senukose kainuoja 1,75 €, kas yra jau čia daug. Dar šiandien buvom kitose parduotuvėse, tai va čia Čainai taip pat nusipirkau šių virkštą. Ir dar nusipirkau štai vat skysti, čia jau ne iš Čainos, čia specializuotas parduotuvės. Tai beje, šitą bankutę DOT 4 stabdžių skysčio kainavo be 5 centų 5 €. Tai nežinau, man atrodo, kad daug liktis Lietuvoje kažkaip pigesnis tas stabdžių skystis būdavo. Na bet gal ir klystu, nežinau. O šį virkštą pirkau tam, kad su juo įsipilt galėčiau į savo stabdžių tą visą mechanizmą, kur pilasi stabdžių skystis, nes bandžiau iš bangutės pilti, ten neįmanoma, nes šitoj mašinai skirtingai negu kitose lengvosiuose automobiliuose, čia variklis yra šiek tiek giliau ir tas stabdžių užpilimas yra taip gale ir ten jau jis yra po visą panelę, tai ten turi ranką pakirštą, atsuki, tai viskas yra ok, bet šitą įpilti neįmanoma, nes aš turėčiau va taip painešti. Aš išvirkštą prisitrauksiu, čia telpa 30 ml, išvirkštą, nu ir taip prisitrauksiu ir po biškį savo susileisiu. Kita vertus, žiūrėjau, tos skysčio daug netrūksta, jis yra dabar ant apatinės normos ribos stabdžių skystis, tai kaip ir gal dar nieko baisaus, bet tiesiog noriu prisipildyti, kad tikrai jo užtektų. Nes iki Algecyro rytoj važiuoti, čia yra apie 20 km. Na, aišku, tie serviziukai visi bus kažkur vėlgi už miesto, tai gal dar šiek tiek toliau teks pavažiuoti. Tiek šiam vakarui, o dabar visai mes čia fainai sėdim, kažkaip ir nesvarbu, kad už lango tik tai 8 šilumos, bet automobilyje visiškai nešalta yra. Šitas žvakutės beje deginam irgi ne šiaip sau, taip, tai yra romantika, bet ir tai yra didžiulė praktinė reikšmė šitų žvakučių visų, nes jos palaiko orą, šiek tiek jį šildo ir tuo pačiu jį sausina. Ir tada mes viduje jaučiam tokį gerą brifą, nėra visiškai šalta, nes yra visi langai šiek tiek pradaryti per va tiek maždaug, būtent vėtrovykai iš lauko
apsaugo, kad niekas to nesuprastų, nes niekas tikrai net nesuvokia, kad čia yra praverti langai, nes to net nesimato. Būtent čia trovikas paslėpė ir langas yra maždaug per tiek pravertas, tad yra visi keturi langai šiek tiek praverti. Tada į vidų patenka grynas oras iš lauko, žvakutės sausina orą ir šitaip nesikaupia drėgmė ant langų, jie mažiau rasoja. Būtent nuo mūsų kvepavimo, nes kai esi viduje kvepuoji, tai visą laiką automobilis iš vidaus gauna daug drėgmės. Dabar Ispanijoje iš tikrųjų kažkodėl tai yra toks atšalimas. Na, galų gale taip, sausio mėnuo jis yra čia šalčiausias. Tai taip, daugiau 2 laipsnių mes neturėjom ryte, bet už vakar buvo liktais 3 laipsniai. Tai nežinau, ko tikėtis, gali būti ir 5, na tai vis tiek nėra daug, tai iš tikrųjų tokios temperatūros jau yra maksimaliai žemos, kas dar mums tinka šiloj kelioniai, buvom tikėjęsi, kad taip gali nutikti, bet yra priemonės, kaip tai galima palengvinti ir kad tas nesijaustų šaltis toks didžiulis. Taip pat dar dėl drėgmės įsidėjau, vat, taip pat šainai, štai tokį vat, auto indelį. Ten viduje yra tokie milteliai, jie sutraukia drėgmę. Tai tokie pasidalinimai, o šiaip kaip ir esu jau minėjęs, tai tokių visokių hakų, kaip čia vat išgyventi, kaip automobilyje, kaip ten prisileisti vandens, kur ieškoti vandens, pavyzdžiui, miestuose įvairiuose Europoj, kaip nesušalti automobilį esant šaltoms dienoms ir panašiai. Tai tikrai pakursim grįžę jau atgal į Lietuvą. Ir tada jau daugiau pasidalinsiu su jumis visokių tokių dalykelių, kad visi pamatytume šitą dalyką, kad tikrai galima labai labai primityviai su labai paprastom priemonėm imt ir keliaut, kur jūs norit. Na taip, ne iš šiaurės aš jį galiu, bet čia vat po Europą tai tikrai tikrai galima keliauti ir nejaučiant tikrai per didelio diskomforto. Tai šiam vakarui tiek, ką eisim miegoti, eisim ilsėtis, nes tokia dienelė buvo nebloga šiandieną. Beje, labai smagu, kad jūs mūsų žiūrovai iš mūsų kelionės taip pat gaunate daug naudos ir drąsiai klausėte mūsų įvairiausių dalykėlių. Tai kiek galim, tiek padedam, tiek atsakam. O šiandien jau vienas žmogus man parašė fainą žinutę, kad jam taip pat pavyko įsigyti tokią pat gerą panelę kaip pas mane ir akumuliatorių ir visą įrangą. Tai būtent aš jam parodžiau, kur galima tai padaryti. Tai jeigu kažkam yra klausimų ar dėl panelio ar kažkokių dalykų, tai tikrai galiu parekomenduoti, kur aš ką pasidariau ir panašiai. Tai tiesiog tikrai drąsiai, jeigu rašykite, jeigu nerandat kur ir panašiai įsigyti, tai tikrai rekomenduosiu, kažką patarsiu. Tai čia kas liečia tiek saulės panelė, tiek visokias baterijas, visokius ten tuos skaityklius, arba šiaip kažkokių galbūt turit neiškumų, vat iš tokio tipo kelionių, tai drąsiai rašykit, mums yra visą laiką smagu, kai galim kažką atsakyti, kartais parašo žmonės Virginijai paklausė ten kažkokio recepto, kaip ten tą araną pasidaro, kažkas manęs paklausė taip pat apie automobilį. Tikrai būna paskui smagu gauti jūsų žinutės, kai parašote, atsiunčiat nuotraukas, kai matom, kad jūs irgi esat laimingi ir tikrai gaunat naudos iš mūsų kūrybos, ką mes jums rodom. The next morning. Kučiai, labas rytas, na ką, varau į lauką pasižiūrėti, kas čia vyksta. Labai įdomus reiškinys. Matosi, kad žmonės gyvena kiti kemperiuose, o kai kurie gyvena ant kemperio. Tai einu pažiūrėti, kas ten vyksta. Aš dabar einu pasižvalgyti, ką čia daro mūsų kolegos kemperistai. Maksimas ir Nerijus. Jei čia kažką remontuoja, spėjau, kad saulės panelė. 10 seconds later. Taip pat atsidūriau pas blogerį garsųjį Maksą, kuris čia ir gyvena tarifą iš tikrųjų, tai dabar aš visi pas jį viduje. Strastui, Max. Darau, pacanai! O, maja studija, ja tut živu, tut maja studija. Možda gavaryti suda, raz, dva, tri, uno, dos, tres, uno, dos, tres. Kak čio, laba diena, sveiki, amigos! Nu va, mes dabar čia su Maxu truputėlį apžiūrinėsim kamerą, su kuria jis filmuoja, pasidalinsim, iš tikrųjų gerų atradimų labai atradęs dėl kamerų. Later. Va, sutikau ir Nerijų, tai jis dabar papasakos trumpai, kas čia pas tai atsitiko. Nieko neatsitiko, tiesiog pamatėm, kad trūksta energijos, tai nusprendėm dar vieną saulės panelę pastatyti, kad tikrai daug vietos. O čia turim bičiulį.
turiu bičiulį Maksą. Aš jo tikiu, nes pažįstu 3 metus, jisai visiems padeda, tai, tai nusprendžiau, kad nerūgai, ir man... Nerūgaisi. Kad ir man jis turi padėti, tai jisai sutiko. O jo, kad ir man. Ne, dėl, štų tai ne dolžin pamačiu, kad atrašiau. Nu, taip, šiek tiek pabendravom su vyrukais. Pasiaiškinom, kaip čia kas daro, Maksas aprodė, kaip jis gyvena, ten viską tikrai įdomi. Šiaip pristatė GoPro 9 kamerą, tai žiauriai geras dalykas. Turbūt vienas geriausių, ką šiandien galima iš vis turėti, vlogeriui, kiek supratau. Tai labai labai man irgi patiko. O jie čia dabar turbūt dar montuos saulės panelę. Kol kas saulė dar šiandien šviečia gerai, o jau paskui kitas dienas prasideda. Lietus prasideda, daug lietaus bus. Žada būti atsargiai ten Costa del Sol, Gibraltaro pakrantėse turėtų būti nemaži potviniai ir panašiai. Na, pas mus čia tokių baisenybių lyg ir nebus. Bet bus geras dalykas, kad naktį pranešė iki 13 šilumos. Vakar prisipirkau gydymo priemonių, tai šiandien kaip koks daktaras su švirkštais ir skiščiais visokiais eisiu gydyt mūsų automobilio. Įpilsiu jam šiek tiek stabdžių skiščio, kad nebūtų taip, kad pasibaigtų skystis, nes jisai turi pratikėjimą, bet labai nedidelį. Taip pat su švirkštu prisitraukiu stabdžių skysčio iš buteliuko ir kišu tada švirkštą ten giliai, kad galėčiau prileisti į bakelį skysčio, nes kitaip neįmanoma ten pasiekti niekaip su buteliuku, kad užpilt ar ten ranką užkišt niekaip, tik tai arba per žarnelę arba va štai tokiu būdu pripildžiau iki pilnumos, dabar reikės stebėti, kaip krenta lygis, tai jeigu važinėjant daug krenta, tai reiškia jau rimtai jau vlašo, jeigu tik po truputį, tai dar nieko baisaus. Nes šiaip to lemputė buvo pradėjus man mirksėti dar gal kokio gruodžio 27, kai mes tik palikom Zahara Losatu, nes jį buvo vieną kartą užsidegus, bet aš pagalvojau, galbūt tai kompo klaida. 3 hours later. Labas rytas, sveikinuosi su jumis iš savo vano. Vakar turėjom labai gražią šventę ir šiandien yra minima 3 karalių diena, sausio 6. Ji Ispanijoje yra švenčiama kiek kitaip negu Lietuvoje. Čia išvakarėse vyksta didžiuliai paradai, vaikai palieka savo batus už durų ar prie lango, kad 3 karaliai jiems atneštų dovanų. Vakar mes taip pat sutikom 3 karalius. Aišku, viskas įvyko saugiu atstumu, bet vis tiek galėjom pasidžiaugti šventę. Ir kai yra ne pandemija, Ispanijoje vyksta didžiuliai paradai. Ši šventė jau yra švenčiama nuo 19 amžiaus. Ir karalių atvykimas būna tikrai labai įspūdingas, priklauso nuo vietovės, bet jie gali atvykti laivu, atskristi helikopteriu, karštų oro balionu. Ar atjoti kupranugariais arba žirgais. Įspūdingas metas, visi labai laukia, ypač mažieji vaikai, jiems, kai atvyksta karaliai, atneša dovanų. Sausio 6 diena yra laisva diena ispanams ir šią dieną jie daugiau skiria laiko pabūti su savo šeima ir šią dieną kaip ir užsibaigė kalėdos. Šį rytą ispanai valgo tokį tradicinį apvalų pyragą, kuris savo formą kažkiek primena karūną. Apvalios formos pyragas su džiovintais vaisiais ir cukraus glajumi ant viršaus.
Istorija yra tokia, kad pyrago viduje yra įkeptas karalius arba įkepta pupa. Ir kas gauna pupą, tas turi užmokėti už pyragą. Ir šiandien noriu su jumis atsisveikinti iki kito sekančio mūsų blogo. Labai malonu, kad esat su mumis, stebėt mūsų video, rašot mums žinutes, labai tikrai malonu gauti jūsų komentarus, išgirsti jūsų nuomonę, tad iki sekančio blogo.